Šiemet sukako 75 metai nuo mano išsilaisvinimo iš Štuthofo lagerio. Mirties maršas baigėsi. Vokiečiai apsupti. Mes atsidūrėm Chinov kaime, kuris randasi Lenkijoje. Nuo šaliai nuo kelio stovėjo didelis, didžiulis klojimas, tuščias, ir mus ten sukišo kaip silkės į bačką. Kampe stovėjo didžiulė kupeta lino salso, kad jie kartu su linas gerai degtų ir su mumis kartu. Kačerginėje mano senelis turėjo vasarnamį, kur mes praleisdavom vasaras. Jis buvo apsuptas didžiuliais medžiais ir žaibai dažnai trenkė kaime į medžius, būdavo labai baisu. Ir aš išmokau skaičiuoti atstumą nuo mūsų, audros atstumą. Visų pirma, mes matome žaibą, o paskui tik girdime griausmą. Taip, tokiu būdu aš ir suskaičiuodavau. Klojime buvo tamsu, tik per plyšius matiau šviesą. Rusų artilerija girdžiu ir matau ugnį. Skaičiuoju. Rusai 20 km nuo mūsų. O mus suspės sudegins. Ir šitie iš rytų, taip, atsiprašau. Taip, iš ryto, taisingai, iš ryto buvo atėję SS vyras ir SS moteris ir čiupinėjo Lina, ar jis pakankamai sausas, kad gerai degtų. Aš po to išlindau į lauką, apakau. Didžiulis laukia žemos pasaka. Didžiulis plotas balto neliesto sniego, blizgėjo briliantais ir lik ir mažos eglutės sunkiai nešė pilnas sniego šakas, o šalia tyla, o šalia stovėjo stiprus jauni vyrai, esesnikai, kuriems lemta gyventi, o mus sudegins. Taip. Kitą rytą pabundam ir nematyt nei vieno sargybinio. Mes nutarėm, kad jie laukia pasislėpę ir kai mes pradėsim bėgti iš klojimo, jie pradės šaudyti. Mes tyliai gulim ir laukiam, kas bus toliau. Taigi girdžiu moters balsą. Jis stovė prie klojimo, adarų klojimo vartų ir sako, mes išlaisvinti. Sako, mirtina tyla. Klojime girdėti šitoj tyloj kitas balsas. Pasivažink žydiškai jinai. Mein Kind soll sein Leben. Mano dukters gyvenimu. Ji turėjo jos 12 metų duktė, buvo su mumis. Ir vėl tyla, ir vėl mirtina tyla, sakyčiau. Ir šitoj tyloj vėl girdim balsą. Levenova išprotėjom tyla. Staiga girdim nežmonišką riksmą iš kaip
iš karvės pilvo ir jaučiu staiga, kad ir aš taip reikiu. Kas atsitiko? Pasirodo, kad išbėgus buvo dar viena moteris ir grįžo su kibiru raugintu agurku. Ir kai pamatėm, kad tai agurkai, supratom, kad mes išlaisvinti. Taip, taip, žodžiu, kibiras agurkų buvo įrodymas. Mes iš karto apleidom klojimą. Mama slinko ant keturių, labai pamažu, iki pirmo vargingo namelio. Vietą radom ant grindų. Aš nutariau, taip pasakysiu, iš kažkur ir kažką mes pavalgėm. Ir aš norėjau mamą nuplauti. Aš išėjau į kiemą, rinkau malkų likučius ir matau save juodai aprūkytą virtuvę ir šildau vandenį, o nuoga mama vietoj krūtinės buvo, nuoga mama vietoj krūtinės turėjo du tuščius odos maišelius. Mes laimingas atsigulėme gauti ant grindų. Ir taip baigėsi mūsų pirma laisva diena.